Nu va, kaip gražiai vanduo sukilo. Sakiau, prie šito medžio rakinsiu. Tai visgi gerai, kad prie šito medžio rakino baidarę, nes jeigu būčiau toliau, tai jau... O atsiminat, baidarė buvo tarp šitų va dviejų medelių. Va ten žemai pastatyta. Tai va, per gerą parą daugiau tiek sukilo. Baigiu tvarkytis, bet čia ne ta esmė. Kadangi pastačiau vėl kažkur ant skruzdėlyno ir vanduo sukilo, skruzdėlės pradėjo gelbėti savo kiaušinėlius ant mano lemenės. Dar to nėra buvę. Nu tu sugebėk taip. Nu sorry šaika, turiu aš iššius nešti. Eina savo. Viskas. Panašu, kad pavyko man skruzdėlyną perkelti. Nes matot, vanduo kilo, kilo, kilo. Pasiekė skruzdėlyną. Ir matomai skruzdėlės pajuto pavojų ir reikėjo pernešti kiaušinėlius į saugią vietą. Kažkaip pajuto, kad mano kėdės sėdynė, mano lemenė yra saugi vieta, sausa vieta. Ir viską ten perkelė. Suvėlinau, bet vien dėl to, kad vakar buvo žiauriai fainai. Pahaikinom, privaikščiojom, tai šiandien išsimiegojau neblogai. Sumontavau vlogą, tai dabar jau truputį po pirmos. Bet, ko čia skubėti. Šiandien turėčiau pasiekti Budapeštą. Ir nežinau, kas ten. Kol kas nelabai kas kvietė. Tai žiūrėsim. Žiūrėsim, kaip čia bus, bet savo į priekį. Kai klausia, tai kiek tas vanduo pakilo? Nu tai va, tiek ir pakilo. Jeigu baigė beveik ženklus apsemti upės, tai tiek ir pakilo. Nu taip jau nejauku, nejauku. Reik parkluoti. Nu, tokio drifto dar nesu matęs. 180 apsisuko. Dabar turbūt varys atgal. Arba prie uosto parkuosis. Na ir štai, viskas. Kirtau Slovakijos-Vengrijos sieną. Tai ten dar jau Slovakija, bet čia jau Vengrija. Ir čia Vengrija, tai Slovakiją jau palieku šitoj kelioniai.
Dabar pradėsim irkluoti tik tais Vengriją. Gal šiandien ir pasieksiu Budapeštą, nu nežinau. Klausimas. Gal ir nepasieksiu. Šiandien vėlokai pradėjau, dabar jau yra tuoj 4. Tai bus matyt. O rytis jau su draugais pasiekė Lietuvą, jau turbūt ir Kauną pasiekė. Tai užsibaigė jo tripas. Sakė, rytis norėtų apskritai bandyti va tokias keliones daryti su senais automobiliais ir kuo labiau ekstremaliau ir bandyti iš to pragyventi. Čia sako, mano yra svajonė. Nu, panašiai kaip ir daro Razevičius su Starkum. Tik jis sako, aš noriu dar labiau, dar prastesnius automobilius, dar eiti arčiau kraštutinumų. Sako, okei, varyk, bandyk. Vis tiek konkurencijos yra, bet ne tiek daug. Žinoma, mažiau konkurencijos negu aš, pavyzdžiui, turiu iš savo kelionių. Automobiliais daugiau kas keliauja. Bet idėja žiauri cool. Turint omeny, kad jiems va pavyko su 80 eurų Opeliu tiek apkeliauti, tiek nuvažiuoti. Tai kodėlgi toliau to nevystyti. Ai, taip pat gavau klausimų dėl saulės panelės. Būtent šitos. Žinoma, gal kažką domina ir šitoji saulės panelė. Jei neklystu, tai klausė brendo. Tai žinokit, brendo visiškai nežiūrėjau, kaip pirkau. Man buvo aktualu, kad jinai krautų, išeitų DC jungtis iš jos. Tai DC jungtis jau skaitosi, aukštesnė įtampa. Ar su šita saulės panelė užsikraunu savo laptopinį powerbanką. Kaip čia jums prieš tai rodžiau šitą. Jo talpa yra 85 watt-valandės atrodo. Ir su juo galiu užkrauti tiek laptopą, tiek savo, visus prietaisus galiu krauti. Ir telefoną, ir laptopą, ir droną, viską. Bet kadangi man tai būtų prabanga viską nuo jo krauti, nes visgi jisai kainuoja šitas powerbankas 105 eurai, tai aš juos du nusipirkau tik tais laptopui ir drono baterijoms. O jau telefonui, štai kamerai, naudoju paprastus powerbankus ten po 20-30 eurų. Ir taip pat gavau klausimą, ar tokių saulės panelių galima nusipirkti Lietuvoje. Tai žinokit, kiek ieškojau, kiek žiūrėjau, tai niekur neradau. Tai pirkau iš Amazono ar eBay'aus ir ten yra. Tai iš dalies svarbiausia galingumas, štai yra 50 watų, tai kaip ir pilnai užtenka. Ir nes jau mažesnių vatų ten 20-30 vatų nelabai yra tokių saulės panelių, iš kurių išėjtų DC jungtis. Dažniausiai būna tik tais tie 5 voltai, kuriuos atiduoda būtent tokios paprastos saulės panelės, pavyzdžiui, kaip šita 21 vato. Bet taip pat tokių ir mažyčių irgi nėra Lietuvoj, nelabai matęs. Tai su jie tiesiog kraunosi savo paprastus powerbankus, bet va kas liečia laptopo krovimams arba tokiems jau rimtesniems powerbankams, tai reikia būtent tokių. Ir bėda ta, kad jie jau didesni, ten realiai DC rastumėt jau nuo 40 watų ir ten eina iki 5, 6, 7, 8, 100, 300, bet jau tenais 100, 300, tai čia jau namų sistemams labiau. Iki turistinio varianto, tai sakyčiau iki 80 watų. Bet bėda ta, kad jos, griozdas yra. Tikrai griozdas. Man tai gerai, kai NB darės, bet šiaip buvo kažkur taip transportuot, montuot, nėra labai kompaktiškos. Priešingai nei šitos. Šitos tikrai kompaktiškos. O kaina irgi varijuoja. Tai sakykime, šitos mažytės 5 eurų maždaug taip. O tos va, šitos jau didelės nuo 100 eurų prasideda, gali už 100, už 200, už 300. Kuom skiriasi, nelabai turbūt ką ir pasakysiu. Kiekvienas brendas skirtingai plėšia tuos pinigus, bet kažkoks didelis skirtumas nelabai turėtų būti. Jų efektyvumas visų labai panašus. Tai aš už šitą mokėjau, neklystu, 150, gal daugiau. Tai čia, sakyčiau, visą taip nemažai, bet vien dėl to, kad siunčiausi iš Anglijos eBay'aus, jo, iš anglų. Tai atsiuntimas gavosi labai greitas, ne kaip iš kinų. Tai va,
to buvo priežastis, kad brangesnė kaina. O šiaip daugiau apie tos saulės panelės aš esu padaręs vlogų prieš šitą kelionę, tai jeigu atskrolintumėt gerą mėnesį prieš šitas visas, šitą visą Dunojų, tai tikrai rastumėt vlogų pas mane kanale apie elektroniką, apskritai daug kas klausė, ką čia aš naudoju ir panašiai, kur rasti. Tai iš dalies labai daug įrangos aš esu surašęs linkus po savo vlogo prašymę. Čia yra, padariau tokį šabloną, po kiekvieno Dunojaus vlogų yra visi daiktai, ką aš naudoju ir nuorodos į juos, tai va, jeigu domino, kad po to gauni iš 10 skirtingų žmonių, 10 skirtingų klausimų, kokią vyriklytę naudoji, kokią kamerą naudoji, kokį droną naudoji, tai va, nu, tarsime, viską rasti aprašymuose. O Dunojus toliau, neaišku, kilo, leidžiasi, bet jau iš dalies senai mačiau medžių kamienus. Tik tai slajos, tai taip viskas patvinė. Ir nemažai stovyklavičių praplaukiau, tai žmonės polisiauja su palapinėm, tai irgi visi susikėlė. Ir taip matosi, kad labai ant staigių kėlė, nes kas dar likė kažkokios pavėsinės pusiau sumirkusios į vandenį. Man pačiam įdomu, kada čia prasidės tas atoslūgis. Lengvi pietukus. Pietukai. Bet jau suvalgiau. Troškintą kiaulienę. Kiaulieną jo. Iš ryčio pasiėmiau. Dabar pusė septynių. Mano pietus pusė septynių vakaro. Ir jau galvau gal net stoti jau čianais. Nebloga viečikė. Tokia pievutė. Dunojus pasiemtas. Bet galvau gal dar paplauksiu kokią valandėlę. Iki pusė aštuonių. Nes nedaug nureklavau kažkaip. Na, reikėtų pavaryti. Vien 6,96. Tai mano sąskaitoje yra 1104 kilometrai. Blogai. Po truputį artėjom link pusiaujos. Link pusiaukelio. Tai bus 1400 km. Bus pusė kelionės įgyvendinta. O, turiu oro palydas. Skraidūnas su parasparniu. Stebi mane iš oro. Nu, šį kartą paprastesnėje vietoje, tokiai lankėliai, žolynai, čia vengrai atliekia su kateriu, kempingauja. Aš irgi čia taip pasimečiau. Vadynas tai geras, visur rodai, taip normaliai. Bet termoselio net nejungsiu, nes neverta eisiu, gal pabandysiu nusimaudyti, nors šiandien toks priejimas. Nu, nežinau,
Bet reikia iššokti. Nes jau limpu. Dar vadai sega. Tai va taip atrodo mano vakarienės dabar kartais, nes uodų daug laukia, tai darausi palapinį. Patogu. Daug vietos neužima. Viskas paprastai. Dabar darausi, turiu... Čia yra guliašas, man atrodo, seniai klystu. Pasišildysiu guliašą, nes kažkaip pastebėjau iš skardinių nepatogu šildytis. Ir dar dažnai prie dugno pridega tas guliašas ar šiaip kažkas. Tai geriau susipilti ir tada iš šito šildytis. Daug čia nereikia. Ai, ir dar gavau laišką, bet vis neturėjau laiko jums pristatyti. Prieš savaitę laiko gavau laišką dėl paukotų pinigų. Kadangi per praeitą mėnesį, per birželio mėnesį, ne birželio, per pirmą keliavimo mėnesį, mes surinkome 2900 eurų sos vaikų kaimui. Ir kaip sakiau, nusprendėjau, kad padarytų ataskaitą ir būtų aišku, kam tie pinigėliai bus panaudoti. Tai man parašė labai, labai gražų ir ilgą laiškelį. Tai paskaitysiu čia nais jums. Į sos vaikų kaimų patenka vaikai su patirtomis emotinėmis traumomis, atsilikimų raidoje bei kitomis sveikatos problemomis. Džiaugiamės, jog jūsų dėka už beveik 3000 eurų mes galėsime įsigyti net 100 gydomųjų terapinių pamokų. Vienas terapinis užsiėmimas kainuoja apie 30 eurų. Kartą per savaitę nuo rugpjūčio mėnesio, tai jau nuo dabar, iki metų pabaigos 5 vaikai turės galimybę lankyti terapiją su šuniukais. Kiniterapija alternatyvus ir pagalbinis gydymo būdas, kai norint pasiekti geresnės fizinės emocinės sveikatos pagerinti pažintinius bei socialinius įgūdžius naudojamas specialiai paruoštas šuo motyvacijai sustiprinti. Čia svarbiausias faktorius. Šie 5 vaikai dėja patyrė nevaikiškas traumas, psichologinį ir fizinį smurtą. Tam, kad jie vėl imtų pasitikėti suaugusiu žmogumi, nebijotų, o svarbiausia norėtų gyventi, mes turime nueiti iš tiesų ilgą kelią. Todėl labai džiaugiamės, jog šiems dviems berniukams ir trijoms mergaitėms suteiksime galimybę gydyti patirtų traumų pasekmes šuniukų terapijos pagalba. Dar kartą dėkojame, jog savo sensacingą kelionę nusprendėte dar labiau įprasminti, padedami mūsų organizacijai, nuoširdžiai dėkojame visiems aukojantiems, jie iš tiesų prisideda prie realių pokyčių. Tai va, jūsų pinigėliai ne į orą nuėjo. Na ir artėja antro mėnesio pabaiga, Liepos rugpjūčio 23. Tai bus vėl kaip mėnesis praėjo, tai finalė 2 mėnesiai įgyvendinti ir vėl skaičiuosime biudžetą. Taip pat reikės kurią dieną, kai turėsiu laisvadienį, susižiūrėsiu jūsų vardus, kad vėl papildyt baidarę visą. Tai labai dėkui, kurie prisideda prie tokių gražių dalykų. Ir jo, kelionė po truputį įgauna pagreitį, įgauna įpusėjimą. Labai greitai laikas lekia. Tai su to gaida, kad dar mano visiškai nenuliektų ir vakarienį netviestų, einu pavalgysiu ir einu miegoti. Tai ačiū, kad esate, ačiū, kad aukojate, kad prisidedate prie mano kelionės, prisidedate prie vaikų gerovės, kad prenumeruojate ir žodžiu, kad esate čia ir dabar.
Tai ačiū Jums ir susimatysime rytoj. Čiau.